važiavome į viešbutį ir mes papietavome su futbolininkais. Vėliau pas mus buvo kūrybinė užduotis ir po jos pas mus buvo viktorina. Labai smagu, kad vaikai domisi futbolu daug ir atvyko mus aplankyti. Taip pat domisi vokiečių kalba ir pamatė mūsų rinktinės gyvenimą iš arčiau. Buvo linksma, aišku. Smagu, kad tęsiasi tas projektas jau 5 metus ir dabar jau bus, kaip suprantu, 6 metai, tai labai smagu. Turėjom dovanėlę tokią mažą daryti rinktiniai, paskui su rinktinę pakalbėjom ir dabar nuvažiavom treniruoti. Viskas puikiai, daug naujų žinių sužinojau apie futbolą, tai manyčiau, kad tikrai geras labai projektas.